Aš esu Vytautas Rašimas, 3 vaikų tėvas, Keistuolių teatro aktorius. Dabar atradau naują hobį – režisuoti. Medžiaga šita yra dėl 2 priežasčių. Dėl to, kad vieną kartą jau 99 metų gale Agnė, kolegė mano Sunkladaitė, atnešė tą medžiagą ir mes statėme 1000-mečio kurmį, apie tai, kaip kurmiukas kelnes įsitaisė. Tai čia tokia teatrinė versija, kodėl dabar atsiranda vėl kurmiukas, kodėl jis yra mano galvoje. O kita versija, todėl kad namuose pas mane yra praktiškai visos kurmiuko knygos, nes jos yra plačiai skaitomos, ypač vaikams prieš miegą. Todėl, kad pasaulis linksmas ir gražus. O kaip geriau tą žinutę perteikti, kad pasaulis linksmas ir gražus, o ne niūrus ir baisus. Ir ten kažkokius pensijos spaudžia, kažkokie šildymai. Ne! Tas šildymas, žiūrėkit, kaip būna gražiai ankstyvą rudenį, kai tik pasijungia šildymas, kaip gražiai groja tie radiatoriai. Kliuk, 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 jo. Žiemą, kai krinta snaigės, tada girdisi pėdos, hup, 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 krinta lapai, žuk, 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 žuk. Linksma ir gražu, pilna dainų tame gyvenime, tik tai spėk jas pamatyti visas. Iš visų draugų, kuriuos jisai susitiks savo kelionėje, jisai keliaus aplink visą pasaulį, iš visų jų jisai dar gaus po mažą dovanėlį iš kiekvieno gaus. Ir jisai bus visapusiškai apdovanotas ir materialiai, ir nematerialiai. Ir netgi nuo tokio balto albinosinio kurmiuko, mes taip tikimės, kad jisai pataps tokiu gražiu, spalvotu kurmiuku su būriu draugų čia scenoje ir salėje. Reikia su dideliu pliuso ženklu, su dideliu, labai dideliu pliuso ženklu žiūrėti į gyvenimą. Į mažą gyvenimą, į didelį suaugusio gyvenimą. Jau kelinti metai, pavyzdžiui, mane gamta stebina savo kalėdiniu stebuklu. Kūčių vakaras sninga, iš ryto lyja. Stebuklas. Gal šiemet pateiks kitokį stebuklą. Taip, aš esu Giedrius Kiela, aktorius. O aš esu Severina Špakovska. Irgi. Tai yra istorija apie kurmį, kuris ieško savo draugiai pelytei, nes pelytė serga, gėlės, nuo kurios jinai pasveiktų. Ir jisai apkeliauja praktiškai visą pasaulį. Australiją, Antarktidą, Afriką, Ameriką, Olandiją ir ten susitinka įvairiausius personažus, kurios vietoj čia pat kuria artistai. Visada kažkaip vaikam, bent jau man, yra visada tai sunkiau vaidinti, nes jie tokie yra tiesiog imlesni, jie greičiau pagauna, kas ką meluoja, kur yra neteisybė, kur yra neįdomu, nes kai yra neįdomu suaugusiems, ramiai sėdi, žiūri ir dažnai net tiesiog neleidžia savo išeiti iš spektaklio. Tai gal yra ir gerai, bet vaikas, jeigu jam yra neįdomu, jis labai aiškiai tą pasako, parodo ir mamai sako, mama, man čia neįdomu, aš nesuprantu, kas čia vyksta ir šiaip čia kažkokia nesąmonė, einam namo. Visiems linkiu gražiai ją švęsti. Aš dar linkiu mandarinų ir cinamono. Ir arbatos. Su imbierais.